Normaliai, normaliai, bičiukas actually ištraukia, kuriem nusimato išėmimas apie 5 spam eurų. Tipo, grinais. Gal jo. Sako, matas, tau Twitterio game postų vertinimus tikrai dedu plus vieną, gamdomas BB's totalus. Šiaip, gamdomas man pirmoj vietoj nepatiko, aš dėjau vertinimus po praeito gamble streamo, man jis nepatiko dėl to, kad ten reikėjo tiesiog dėti approve, tipo ten reikėjo patvirtinti savo žiaurį tapatybę, ten telefon numerį reikėjo ir viską. Tai nežinau, šiaip man tas gamblimas nuo širdžiai, nu, tiek jau pasikeitęs, tiek atitolęs, ką aš anksčiau dariau. Aš pažiūrėjau nekonektinu, jeigu ne tutis su savo tokiu, ne tai kad jaunatvišku, kad jis jaunas, bet tiesiog pas jį fresh tas toks excitement, jis nesiniai gamblint pradėjo CS'ą. Jeigu ne tutis, tai aš jau rimtai gan esu jau išdegęs su to gamblingu. Ir kiek jis dabar pasikeitęs yra, tai nu, vienu žodžiu sakau, aš kažkaip nefilinu. Saitę? Tai va, šuktuos gamblą, jeigu kas praleidot, nematėt gamblą. Plėt, mane nupis. Dar mano kalašą nupisęs tas gaidys su 12 gyvybių, mes visą game'ą prapisim dėl 12 gyvybių. Na, nekenčiu šito vertigo. Reiktų 16 raundų, dabar graibysim, šiandien nuo streamo tikslas. Gaut 16 raundų ant vertigo. Kažkokiais būdais. Žinau, kad tai neįmanoma, bet... Rokas sako, galiu paremti... Hebra, aš sakau, aš nedarysiu game'o streamo. Sakau, Hebra, aš jau tai minėjau ir sakiau. Ir man kažkas įrašyt, man įrėmėjų porą rašė. Ir dabar va bičas čia tiesiog sako, aš nedarysiu gemų. Sakau, sad face in the chat. Va sakau, tutis visai užmotyvavo, aš net jį palaikau. Jisai gali tad gamble streameriu ar kažkas tokiu, bet aš asmeniškai sakau, mano laikai jau baigės. Aš jau dėjau ant gamblingo, nežinau, turiu savo priežastį, savo kitą. Šiaip, mano turnys eina kita kryptim ir gamblingas yra not my thing. Sakau, kartais... Neveltui aš sakau, dariau gamble streamo pavadinimą, 16 metų speksas. It's not me anymore. Ir... Aš neatsakyčiau, aš pakankamai atsigamblinau. Tai... Nesvarbu, kiek mane ten remsit ar ką darysit, bet aš nelabai planuoju. Yra pastai viršui atsargi. Grįžt. Neįmanoma šitą flashą pataikyt. Pas mane viršui ir bičia girdžiu šaudo. Tai pas ką viršų iš tiesų? Blėt. Tas mano primeidas. Norėjau skipnel. 5 gyvybės lastui. Nu vat pohui kiek. Užpisa jie. Kas čia? Pirmą kartą čia lendu. Pasimgit. Papasakau apie tučio medūzą. Tarkim, Hebra, vis dar jūs negalite atsitokėt, kas nematėt gamble. Grįžta įrašo su draugu svečiuose Tučiu, kuris va tai dabar gavo stream momentą šiek tiek kitam kanale. Tai jisai turi Twitterį, by the way. Visai aktyviai naudoja, taip kartais, aš nesuprantu, ar jisai jį naudos ar ne. Nu va, dabar papostino. Bet šitas bičas, aš jį gamble ekspertu on bairių praminiau. Tai jisai ištraukė medūzą, žiūrėkit, iš dead dropo. Medūzą, iš dėžės, kuri ten nežinau kiek kainavo. Tai... Normaliai, bičiukas actually ištraukia, kuriem nusimato išėmimas apie 5 spam eurų. Tipo, grinais. Aišku, ten Ethereum'ų lygtis, bet jo, čia no joke. Jeigu atsižiūrėt gamblą streamą ir galvojot, okei, jis čia priko, aš šimtai prikonau, kad jis gamblą ekspertas. Šiaip rimtai CS'e nieko nesigautų, savaitę tai gamblina. Bet jam taip sekas, nu rimtai, jisai toks stupid lucky yra. Dėl to aš jaučiau gerą kontentą aplinkį. What the fuck? Kaip? Kas žinokit, yra scammy, kad jisai ištraukė minimal wear medūzą, kuri virštukė šiaip verta. O čia dead dropinai tik 6-15 verta, šiaip žiauriai mažiau. Nežinau, kodėl taip yra. Kitos kainos tų skinų. Na, aišku, čia toks retas skinas, tai anyways. Jo, čia tokia istorija šonė. Ką va, tai dabar jūs manęs klausėt, galim nueiti CS Money. Aš šį telefoną turiu, jo turiu. Jeigu reikės man prisijungti, jo, man atrodo, man reikės taip pažiūrėkti mano veidą biškį. Pažiūrėkite mano naują aplinką, kalėdiniai vertinkite glutės va čia kažkur minimul, ar lemputės tas, kurias užsiknisau, dėl ko vėlavo streamas. Nu va, prisijungiau prie CS Money, tai kaip pavyzdys, sakau, mano peilis apie 2.18 vertas. Ir aš noriu classic peilio. Klasikas, type knife. Ir pigiausi order by price. Come on. Price.
pigiausi klasikai yra, vat, jeigu tilpti tą keitimą, kaip aš sakiau, kad keisti šito į klasiką kokį, tai daugumą aš matau tą treką yra šitas, vat, minimal wear'as, galim pažiūrėti jį. Neblogas, bet vis tiek jo flautas. Ne, čia Velvornas, sorry, sumaišiau, čia Velvornas. Gal. Ir tada yra už 200 šitas dar. Jeigu keisti. Na, šitas tai baisu, šitas tai nieko ypatingo. Jeigu dasimesnė, aš galėčiau pasimt minimum wear'ą case hardnetą, bet aš nežinau, kiek mėlynos turi. Pavyzdžiui, šitas iš vis neturi mėlynos, man atrodo. Wow, ant kitos pusės, nežinau, ar čia playable. Ant kitos pusės turi daug mėlynos visai našmens. Šitas turi bendrai šiek tiek mėlynos. Kaip Velvornui, jo, tas kaip Velvornui gal ir neblogas dealas. O šitas turi nemažai mėlynos. Šitas, sakyčiau, taip santykinai imant, visai, va čia link galo, šitas, jeigu dar 5 eurų man dasimes nuo šito. Nes jo, čia man beveik visas biudžetas, mano inventorius yra 3 skinai va šitie, štuka 300 kažkur, 3 skinai, that's it. Aš šitus kaip šventus laikau, aš jų nenoriu nekeis nieką. O tada šitas peilis pas mane toks realiai keitimo, tai va. Ir kas man realu, bet dabar matau čia labai mažai, gal kažkokius kitus dar tinklą bus eiti, bet aš noriu klasiko, ką aš susikiau, žmonės mane spaudžia, speksai, keista peilį, nors nėra mano, mano dopleriukas labai čiki yra, jis ekstra flauto dar, gauna overpėjus šiek tiek, ir visa kita, man jis patinka, jis mėlynas, man patinka dopleriai, bet man patinka klasikai visai šaunus peiliai nauji, dar šie, aišku, dar iš tie naujesnės dėžės, dar naujesni peiliai, bet ten nelabai kas mane domina. Tai va, tai nežinau, nedarom šio streamo, kur labai rinktumės mes tuos peilius, važiuojam tada dar vieną, kas čia prisijungi domės, tarkim, jūs taip naglai lenda žais, bet nie aš perspėjau, nie aš kažką pasakau ir jau jūs sėdit lobbyje. Tie, kurie gal nesėdit, bet planuot išvaryt, pažiūrėkit naujausių mano video, kas nematėt, kas gal nesuveikė notification ir kas esu padaręs SSD apžvalgą, kuri turėtų žiūrėti su jums visiems, nesvarbu, ar jums rūpi, nerūpi SSD, pažiūrėkit.